Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, viešpats su jumis. Brangiai švęskime išganimo paslaptis, kad vertai dalyvautume mišiuose, atsiprašykime viešpatį už savo nuodėmes. Prisipažįstu visagalim Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs mums mūsų kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpatie pasigailėk. Kristau pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Melskimės. Dieve, nekaltumo mylėtojau ir gaivintojau, patrauk į save žmonių širdis, uždek juos šventosios dvasios kaitra, kad būtų veiklus ir tvirto tikėjimu. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Skaitinys iš Jeremijo knygos. Štai ką sako viešpats. Prakeiktas žmogus, kur žmonėm pasikliauja ir silpną kūną savo atramą laiko, kurio širdis nusigręžia nuo Dievo. Toksai kaip tas plikas tyrų krūmokšnis, niekada nesikliaudamas gero, jis kursta sausrotoj dykyniai, druskėtoje žemėj, kur niekas negali gyventi. Laimingas žmogus, kuris Dievu pasikliauja ir visko iš viešpaties vilės. Jisai, kaip tas medis, prie upės sodintas ir leidžia šaknis į drėgnąją žemę. Jam nieko nereikia bijotis, nekaitrai užėjus, žaliuoja jo lapai. Sausringų metų jisai nepabūgsta ir vedęs vaisius nenustoja. Perdėm jau klastinga širdis ir sugedus. Kasgi ją gali perprasti? Aš viešpats perprantu širdį ir ištiriu inkstus, idant kiekvienam atsilyginčiau pagal jo kelius, pagal darbo vaisius. Tai Dievo žodis. Atliepiamoji psalmė. Laimingas žmogus, kuris viešpačiu tiki. Laimingas žmogus, kuris viešpačiu tiki. Laimingas, kuris neklauso piktų patarimų, nestoja į paklydėlių kelią, nesėdi su neprausta burniais. Viešpaties mėgsta teisyną, mąsto jį dieną ir naktį. Laimingas žmogus, kuris viešpačiu tiki. Jis, kaip tas medis prie upelio sodintas, duos gerą derlių metui atėjus, nevysta jo lapai, visi darbai jo sėkmingi. Laimingas žmogus, kuris viešpačiu tiki. Ne tai, su bedieviais ne taip. Jie kaip pelai, sklaidomi vėjo. Į teisiųjų gyvenimo kelią viešpats žiūri maloniai, o kelias bedievių į pražūtį veda. Laimingas žmogus, kuris viešpačiu tiki.
Garbė tau Kristau, amžinasi žodį. Garbė tau Kristau, amžinasi žodį. Palaiminti, kurie įsaugo Dievo žodį geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Garbė tau Kristau, amžinasi žodį. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau Viešpatie. Jėzus kalbėjo fariziejams. Gyveno kartą vienas turtuolis. Jis vilkėjo purpurų bei ploniausią drobę ir kasdien ištaigingai puotaudavo. O prie jo rūmų vartų gulėjo votimis aptekęs Elgeta vardu Lozorius. Jis troško numarinti alkį bent trupiniais nuo turtuolio stalo, bet tik šunės atbėgę laižydavo jo votis. Ir štai Elgeta mirė ir buvo angelų nuneštas į Abraomo prieglobstį. Mirė taipogi turtuolis ir buvo palaidotas. Atsidūręs pragaro kančiose, turtuolis pakėlė akis ir iš tolo pamatė Abraomą ir jo prieglobstyje Lozorių. Jis sušuko: Tėve Abraomai, pasigailėk manęs. Atsiųsk čionai Lozorių, kad suvilgęs vandenyje galą piršto atvėsintų man liežuvį. Aš baisiai kenčiu šioje liepsnoje. Abraomas atsakė: Atsimink, sūnau, kad tu dar gyvendamas atsiėmei savo gyvybės, o Lozorius tik nelaimės. Todėl jis susilaukė paguodos, o tu kenti. Be to tarp mūsų ir jūsų žioji neperžengama bedugnė, ir niekas panorėjęs iš čia negali nueiti pas jus, nei iš ten persikelti pas mus. Tas vėl tarė: Tai meldžiu tave, tėve, nusiųsk jį bent į mano tėvo namus. Ašgi turiu 5 brolius, tegul juos įspėja, kad ir jie nepatektų į šią kančių vietą. Abraomas atsiliepė: Jie turi Mozę bei pranašus, tegul jų ir klauso. Anas atsakė: Ne, tėve Abraomai, bet jei kas iš numirusiųjų nueitų pas juos, jie atsiverstų. Tačiau Abraomas tarė: Jeigu jie neklauso Mozės nei pranašų, tai nepatikės, jei kas ir iš numirusių prisikeltų. Tai Viešpatie žodis. Šlovė tau, Kristus. Melskimės dabar bendruomenės maldoje ir į kreipinius atsiliepkime: Išklausyk mus, Viešpatie. Dėkojame tau, Viešpatie, už Fatimos apreiškimą ir meldžiame tave, kad vis labiau per mergelę Mariją pažintume tavo valią mums. Išklausyk mus, Viešpatie. Dėkojame tau, Viešpatie, už popiežių Pranciškų, kuris sveiksta ligoje, taip pat ir už visus sergančiuosius, prašydami, kad tavo gailestingumas kuo greičiau juos prikeltų. Išklausyk mus, Viešpatie. Dėkojame tau, Viešpatie, ir už vargšus, bei už vargingo širdies žmonės, prašydami, kad iš jų visą laiką mokytumės meilės tau ir artimui. Išklausyk mus, Viešpatie. Dėkojame tau, Viešpatie, ir už gailestingumo žinią, kurią panorėjai Vilniuje paskleisti. Meldžiame tave, kad Vilnius vis labiau taptų gailestingumo miestu. Išklausyk mus, Viešpatie. Ir tau, Viešpatie, pavedame maldas tų žmonių, kurie prašė mūsų čia Fatimoje melstis, kurie čia susirenka, kurie atsidūsėjimų savo palieka, pagal tavo valią, užtariant Fatimos mergeliai Marijai, tebus jų prašymai išklausyti. Išklausyk mus, Viešpatie. Už viską dėkojame ir visko prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Amen.
Garbė tau Dieve visatos kūrėjau, iš tavo dosnumo turime duonos, kurią aukojame tau, ta žemės ir žmogaus darbo vaisius taps mums gyvybės duona. Slėpiningų vandens ir vyno susiliejimu suvienik mus Viešpatie su savo Sūnaus dievyste, kuris žmogišką prigimtį yra prisijėmęs. Garbė tau Dieve visatos kūrėjau, iš tavo dosnumo turime vyno, kurį aukojame tau, tas vynmedžio ir žmogaus darbo vaisius taps mums dvasiniu gėrimu. Priimk mus Viešpatie nusižeminusius ir gailesčio kupinus, tegul tau Dieve patinka šiandieninė mūsų auka. Nuplauk Viešpatie mano kaltybės, nuvalyk mano nuodėmes. Melskimės, broliai sesės, kad visagalis Viešpats Dievas maloniai priimtų mūsų ir visų jūsų auką. Viešpatie, šią auką pašventink mūsų gavėnią ir padaryk, kad išorinė savitvarda duotų ir vidinių vaisių. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame Viešpatyje. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga, visur ir visada tau dėkoti, šventasis Viešpatie, visagali Tėve amžinasis Dieve. Tu nori, kad mes nusidėjėliai tau pagarbą reikštume atgailą, įdant žemės gerybę saikingai vartodami, turėtume kuo sušelpti stokojančius ir taptume tavo dosnumo sekėjais. Todėl mes drauge su nesuskaitoma angelų daugybė tau giedame garbę ir šlovę. Šventas, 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 Viešpats galybių Dievas, pilnas yra dangus ir žemė jo garbės, hozana aukštybėse, garbė tam, kuris ateina Viešpaties vardu, hozana aukštybėse. Tikrai tu Viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo norų turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas: imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas: imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant.
Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus, Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius, šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Žiuzę ir visą kunigiją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti. Ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų ir leisk mums draugė su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventoju Juozapu, jo sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais, su Fatimos piemenėliais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Melskimės, kaip viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus ateimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Palinkėkime ir vieni kitiems Kristaus ramybės. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę. Mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnas ir kraujas čia sujungti te brandina mus amžinajam gyvenimui. Tavo kūno ir kraujo priėmimas viešpatie Jėzau Kristų, tegul neužtraukia man teismo ir pasmerkimo, bet dėl tavo gerumo tegul gydo ir saugo mano dvasią ir kūną. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas tesaugo mane amžinajam gyvenimui. Kristaus kraujas tesaugo mane amžinajam gyvenimui.
Melskimės. Dieve, te pasilieka mumise šventoji auka, nesiliaujančia savo veikme ir te įkvepia geriems darbams. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir šventoji dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame